prieš gerą beveik šimtmetį garsusis Vladimiras Iljičius yra pasakęs, iš visų menų draugai mums svarbiausias yra kinas. Tai aš galiu perfrazuodamas pasakyti tą posakį, kad turbūt iš visų etinės veiklos gaivinimo barų turbūt yra pats efektyviausias folkloro ansamblių judėjimas. Nes čia yra viskas, viskas matoma. Kaip mano jaunystės laikai sakydavo daino šokė estrada, arba dar geriau sakydavo mandalina, gitarą, basą, ta muzika dlevas. Jeigu taip rimtai kalbant, tai vis dėlto per dainą, per šokį, per muziką viskas matosi, visa tauta. Tai nenuostabu, kad Lietuvos mokslo taryba mums patvirtino ir laimėjome su grupė doktorančių, kurios po manęs pristatys, Europos Sąjungos struktūrinių fondų finansuojamą projektą, būtent šitai temai. Tai yra labai rimtas konkursas, rimtas laimėjimas, nes 4 metams ir universitetui labai naudinga, kadangi tai vadinamasis grantas, negana to, kad gauna dykai lėšas ir mus dar įdarbina antrailėmis pareigomis iš Europos Sąjungos struktūrinių fondų, bet universitetui kiekvienais metais, skiriant valstybės biudžetinį finansavimą, skiriamos papildomos lėšos už šį grantą kaip paskatinimą moksliniams tyrimams. Tai visi universitetai, mokslo tyrimo institutai tiesiog kaunasi dėl šitų grantų, todėl konkurencija yra labai didžiulė. Tai tą projektą parengė mūsų jaunosios doktorantės, aš tai tik tai žinot, kaip iš tų tribūnų jau. Tai prisipažįstu, tai jos čia prisistatys, daugiausiai dirbo Eglė Leknaitė, dirbo ir visos kitos. Ir vis dėlto mūsų pagrindinė idėja, kurią matote, ištirti, nustatyti, tai yra tikslai moksliniai, bet jie iš karto jau naudingi ir praktikai. Po beveik metų tyrimo mes jau galime pateikti ne tik tam tikras išvadas, bet ir net konkrečias rekomendacijas, ką reikia daryti toliau. Ir ne vien tik folkloriniam judėjimui, bet ir populiariai muzikai. Jau kada mūsų kolegės jaunosios tyria roko renginius, garsus rokeriai ateina pasitarti, kaip jiems geriau dabar save įsivardinti. Ar bus teisinga. Nes Europoje tai yra seniai įprasta, o mes kažkaip dar užmerkia akis. Tai kaip matote, nustatyti viską, kiek įmanoma, žinoma, kiek pajėgsime. Remiamės naujausiais irgi tyrimais atliktais, jų paskelbtais rezultatais, nes šiaip jau moksle yra dabar pripažįstama, kad visa naudota literatūra turi būti nesenesnė pagrindinė literatūra kaip 10 metų. Tai kuriems esi seniais klasikiniais darbais, tai draugas mielas bus atsilikęs nuo gyvenimo. Tai dabar jeigu mes pirmiausia pasižiūrėtume, kaip Europoje kilo šitas judėjimas, tai pamastebėsime, kad nuo 19 amžiaus, nu, garsiosios Vengrijos revoliucijos. Tai faktiškai sulaužė visą nusistovėjusią tvarką Europoje ir revoliucijos išdavai buvo ne tik tai, kad dualistinė įkurta imperija, Vengrija buvo pripažinta su antraja sostinė Budapeštu, ėmė pavyzdį iš mūsų abiejų tautų respublikos, ne šiaip savo ško. Ir Vengrijos valstybė buvo įkurta vis dėlto etniniu pagrindu, aiškiai atsiskyrė vengrai nuo austrų arba vokiečių. Ir buvo įgyvendintas Košuto Lajošo Košuto šūkis. Tauta ir valstybė vieninga. Nu, taigi buvo bolševikų šūkis. Naroti partija jedina. Turiu pasakyti, kad tai po 1 pasaulinio karo buvo pagrindinis šūkis, kuriant, atkuriant, įkuriant Europos jaunasias demokratinės valstybės ir Lietuvos, Latvijos ir Estijos Respublika pasirinko Košuto šūkį. Tauta valstybė yra vienas, Suomiai pasirinko kitą, pilietinį principą. Kelios tautos, viena valstybė. Ir matote, Suomija vis dėlto išgyveno geriau už mus. Dabar, jeigu mes pasižiūrėsime, kaip pradėta gaivinti liaudės arba etninė muzika, tai matome, kad pirmiausia per protestantų chorinį judėjimą. Tose šalyse, kur vyravo protestantizmas, tai Vokietijoje, Šveicarijoje, Austrijoje, matote, iki labai gigantiškų renginių, ne vien tik Sovietų Sąjungoje, didžiajam Vladimirui Iljičiui būdavo skiriamos mūsų dainų šventės. Skirta buvo ir anksčiau.
Žinoma, kaip ir mūsų judėjime, dainų švenčių judėjime, buvo ir socialiniai motyvai labai aiškus. Kai Vokietija buvo tuo metu susiskaldžiusi, tai tada prieš vietinius karaliukus irgi kildavo savotiški tokie kultūriniai maištai. Dabar Baltijos šalyse, kaip matote, estai pirmieji, latviai, suomiai, mes labai stipriai atsilikome ir pagal latvius mes atsilikome pusę šimto metų, tik 24 metais, bet mes esame išimtinė šalis. Dainų šventės tradicijos kilo ir išliko tik liuteronų šalyse. Mes vienintelė šalis katalikiškoji. Pavyzdys katalikiškose šalyse Lenkijoje, Čekijoje, kitur buvo bandyta rengti, dainų šventės jos neprigijo. Mes vienintelė šalis. O Estijoje, Latvijoje, Suomijoje vis dėlto tai ne Estų, Latvijų, Suomijų iniciatyva, Baltijos vokiečių, Volksdeutschų iniciatyva. Aiškiai buvo perimta iš vokiškųjų kraštų. Dabar jeigu pasižiūrėtume konkrečiai, kaip jau gaivinta pati etninė muzika, tai judėjimas jau buvo senas. Čia buvo aiškiai perimta iš menezingerių, trubadūrų, ministrelių. Nes matome, jeigu pasižiūrėsime, tai pradėjo vis dėlto profesionalai aktoriai gaivinti. Toliau 19-20 amžiaus santūroje pradėta gaivinti pačiuose įvykio vietose. Skandinavijoje liaudės muikininkų festivaliai rengiami jau 90-metis. Mes kol kas daugiausia gaivinami didžiuosiuose miestuose, iškart pasakysiu. Toliau kitas etapas, 20 amžiaus pirmą pusę iki antro pasaulinio karo, pradėta studijuoti, eiti į archyvus, į muziejus, pradėta netgi į aukštasias studijas integruoti. Ir po antro pasaulinio karo veikla labai aiški, įsijungi profesionalai, netgi pradėjo aranžuoti, kurti naujus kūrinius. Mūsų Lietuvos ansamblis, tai jis neatsirado iš nieko. Taip ir toliau po 80-mečio kartu su bendra kultūrinė integracija, globalizacijos procesas. Nieko nepadarysi, world music, rokas, popsas ir visos kitos rovės, jos persipinė su liaudės muzika. Dabar kaip po renginiai Europoje nuo 60-mečio, patys tokie seniausi, garsiausi festivaliai, jie jau švenčia jau maždaug jau antrą pusę šimto metų. Ir pastebėtina, kad nuo 70-mečio į aukštasias studijas įtrauktos liaudies etninės muzikos studijos. Ne archyvinės, ne muziejinės, kaip pas mus. Su ponia Dalia galim, kadangi stovėjom prie Lopšio 29 metais, vis dėlto tai kūrybiškas procesas, mokama ir kūrybos, ir kompozicijos, ir anžavimo, ir improvizacijos. Ir net baigiamuosiuose darbuose, Suomijoje, pavyzdžiui, Sibelijaus akademijoje, yra būtina atlikti savo sukurtą improvizuotą kūrinį, kitaip negausi diplomą. Toliau nusistovėjo dvi kryptys, arba tradicinė, arba individuali. Pas mus iš karto vyrauja, pasakysiu, tradicinė. Muziejų perskaitimas duomenų. Ir tada atsirado su šitomis kryptimis nauji gaivinimo būdai. Pradėtos kurti naujos melodijos senųjų pagrindų, pas mus nepaprastai, nedrąsiai. Atsirado įvairių žanrų kūriniai pagrįsti liaudės muziką. Mes tą paniekinome, švedo kryptį visiškai paniekinome, išbraukime. Nu, ją sukompromitavo Bartusevičiaus varietė. 62 metų Lietuvos ansamblio pokrypį. Jeigu nebūtų sukompromitavę, tai būtų šita kryptis irgi gyva sąsajos su paruoginė muzika. O ką ponė Dalė, kad pasakė, pas mus Lietuvai tautiniai šokiai nesuvokiami, Europoje susilieja. Ir sceninis, ir liaudės šokis susiliejo. Aš jaunas būdamas turėjau progos pavažinėti po įvairius festivalius, stebėdavosi. Šalia tikro folkloro iš karto sceninis šokis. Ir jie nesuprasdavo klausimų, ko aš čia nesuprantu. Viskas natūralu, bet aš sakau, kad Lietuvos ansamblio varietiškumas sukompromitavo šitą kryptį. Ir vis dėlto šiuolaikinės visuomenės
savastis, ne muziejinė vertybė, o mūsų paties gyvenimas. Nes žmonės, kurie gyveno etninėje tradicijoje, buvo to laikmečio žmonės, o mes turime tą suprasti irgi. Dabar, jeigu dar grįžtume atgal, pradėtume, nuo ko viskas Lietuvoje vyko, vis dėlto nuo klojimo vakarų. Spaudos draudimo metais buvo irgi unikalus atvejis. Ir visuomet klojimo vakaruose, ką bedarytamų, ką berengtų, baigdavosi vakarušką. Tai būdavo antroji dalis, į kurią daugiausiai jos ir laukdavo įsižiojęs jaunimas. Ne tiek to spektaklio, kiek tos vakaruškos. Toliau žinoma chorų sąjūdis, irgi rėmėsi klojimų vakarais. Ir kaip mes čia beskersuodame į mūsų partnerę abiejų tautų respublikos antrą valstybę, vis dėlto turime pripažinti, kad jeigu ne ten mūsų kunigai ir chorvedžiai vargamistros nebūtų mokęsi, tai vargu ar turėtume Lietuvoje šiandien dainų šventės. Nes dainų šventės iš chorų sąjūdžio. Nes tvirtino etinę savimonę. Visos lietuviškos dainos buvo išsiverstos iš lenkiškųjų, visos melodijos mūsų garsiųjų kompozitorių Sasnausko Maironio, atsiprašau, į Naujalio, tai vis dėlto buvo nusiklausyta, nusižiūrėta nuo lenkiškų dainų. Na, paskiau jau vis dėlto pradėta etnografiniai spektakliai, imtasi ir gyvosios tradicijos, ir paskelbtų darbų, ir vis dėlto dainų šventės. Tai kaip matote, mūsų pirmoji, nedrąsiai pavadinta tik diena, antroji jau dainų šventė. Čia parodžiau, kaip išsiplėtė iš vienos į kelias. Dvi dienos, naujoji estrada, kaip ir Taline tas pas projektas, Rygoj kitoks. Ir į tris dienas išsiplėtė, 70 metais. Dainų diena, šokių diena ir ansamblių vakaronė. Vis dėlto aš kaip vertintojas pasakyčiau, kad dabartinių paskutiniųjų kelerių metų mano stebėjimų duomenimis ansamblių diena pati įspūdingiausia. Taip, jeigu atleiskite stadione šoką šokį pagal dzūkų rugiapjūtės dainą Pūtė vėjas, tai matau, kad išsekė. Kolegė Dalia turbūt geriau gali pasakyti, kad išseko. Kažkas su choreografija netvarko. Taip. Dainų švenčių repertuaras irgi labai savotiškas, irgi patyrė labai didelį ideologinį spaudimą. Tačiau, nežiūrint visko, privedė mus prie įsivadavimo judėjimo, prie valstybių atkūrimo ir mes turime dėkoti vis dėlto tai europietiškai, protestantiškai tradicijai, būdama katalikiška šalis. Nes kaimynė Lenkijoje visas šitas neįsitvirtis. Dabar, kaip mes vertintume švedų ansamblį, reikia vis dėlto jį iš istorijos neišbraukti, nes iki 62 metų ansamblis laikėsi labai aiškaus požiūrio, jį faktiškai pratėsi Mataičio teatras. Tik ne taip seniškai. Ypatingai iki 63 metų, faktiškai tai ir buvo folkloro teatras. Tik tai tiek, kad švedas neėmė tradicinės kapelos su smuikas harmonikom, o patobulino instrumentus. Vienintelis griekas. Visa kita buvo labai, labai ir labai etnografiška. Aš šnekėjausi su tų laikmečio dalyviais, jie viską papasako ir faktiškai tai beveik tas pats, ką vėliau atgamino Mataitis. Išskyrus tik patobulintus instrumentus. Bet kada kolega direktorius Tužienas, beje vienintelio šiaurės Europoje po Stokholmo, muzikos instrumentų muziejaus direktorius, o Kauno valdžia nori sunaikinti kažkodėl. Girdėjote patobulintą birbinę, kurią aš irgi daug metų groju. Turbūt nesipjauna su mūsų šiandienos idėja ta birbinė. O oficialiai visi šitie instrumentai atsidūrė už borto. Taip, ir vis dėlto koncertinis efektingas atlikimas nugalėjo Lietuvos ansamblį, jo pavyzdžių tada kūrėsi kiti kolektyvai repertuaras ir Jonas Švedas labai aiškiai pasakė, neišgraušė jo pasakymo. Jisai įvertino, kad po jo ansamblio kryptis savo paskirties netliko. Nes
etninę kultūrą suvokė vien ištisai, kaip 100% perkurta, švedų laikais nebuvo. Dabar vis dėlto, ką šokama vadinamasis aukso fondas ir tautinių šokių ir kitų kolektyvų repertuare, šoka amerikiečiai, kanadiečiai, australai per savo šventės, švedo Lindio Baronaitės produkcija. Iki 41 metų okupacijos. Visi tie blezdingėliai, reskinėliai, jonkeliai, visi iš tų laikų. Niekas nesako, kad čia negerai. Dabar jau mes einame į pabaigą, kaip atrodytų, kaip folkloro judėjimas, kaip folklorinių ansamblių. Sąjūdis prasidėjo nuo koncerto. Aš buvau to koncerto dalyvis, buvau antro kurso muzikos akademijos studentas ir grojau ir žinau, kaip viskas buvo parinkta. Kaip gimtasai kraštas metraštyje buvo skelbiamas straipsnis, ir aš net kolegijos narys turėjau įsikišti ir triktelt per stalą kumščių. Buvo žmonių, kurie norėjo išbraukti kai ką. Palikti tik tai vieno asmens nuopelnus, išbraukti tai, kad buvo imta, kad ne vienas asmuo atgaivino, kad buvo naudoti rinkiniai. Viskas iš rinkinių buvo. Ne, viskas maždaug iš gyvos tradicijos, vienas žmogus sulakstė, subėgiojo, viskas sulasiojo, visas išmirusias sutartinės surinko ir viską pateikė jums. Jadvyga Čiurlionytė parašė labai gražią recenziją ir po to prasidėjo folklorinių ansamblių judėjimas. Aš puikiai atsimenu, neturėjau kur sėsti žmonės, sėdėjau ant langų, ant palangių. Tai buvo toks įspūdingas renginys. O žinot, jaunimo teatro, tas ponas Bračas su tais savo pacukais, pirmą kartą, kai jis pasirodė, kas ten darėsi. Taip, ir iš karto matote, po 10 metų kokia padėtis, mes čionai vieni pirmųjų, turbūt vienintelė šalis Europoje. Čia, kaip žinote, būtų Nikitos Sergejevičiaus laikais pavyti pralenkti Jungtinės Amerikos valstijas. Tai mes jau pralenkę turbūt vieni tas Jungtinės valstijas. Taip, toliau pradėta rūšiuoti, pradėti klasifikuoti, vieni etnografiniai, kiti folkloriniai, bet kai nepriklausomybė stojo, visi pradėjo supanašėti. Ir minėtas lietuvių folklorų teatras padarė labai daug, tačiau irgi matyt, netekęs valstybės paramos, kaip ir Lietuvos ansamblis, nuėjo vis dėlto išorinio efektyvumo linkme. Ir bandė taikytis prie nūdienos, bet susidarė įspūdis, kad nelabai pavyko. Ir dabar baigdamas pasakysiu taip, kaip atrodytų mūsų tyrimo palyginimas. Dabartinė padėtis, gaivinant etninę muziką, kompleksiškai. Čia mes neskirstom, čia kankliavimas, čia skudučiavimas, kaip sudėtinė folklorinio judėjimo ir etninės kultūros gaivinimo dalis. Tai yra maždaug 100 metų praeities lygyje lyginant su Europą. Tiesiai sakant, mes esame labai atsilikę. Ir nėra ko didžiuotis. Atsimenate, kaip tie istorikai alternatyvistai. Profesoriau, profesoriau, tai tas sakydavo, mes pagonys esame atsilikę. Ir nėra ko mums didžiuotis. Nes etninė muzika tik atkuriama, ją perkurti vengiama. Vyrauja tik tai vienintelė tradicinė tyrimo kryptis, individualios kaip po tokios nėra. Siekiame atkurti vien tik tai kaip muzeinį reiškinį, nu, tai yra po stiklu. Bučiavimasis per stiklą, jeigu taip galėtume pasakyti. Nesiekiama perteikti kūrybiškai, atsiprašau. Neskatinama individuali kūryba. Etninėje tradicijoje irgi individualumas buvo labai svarbus. Atseit tarybinę Lietuvą liaudę sukūrė, liaudės daina kolektyvinė kūrybos daina, bet žinome, kad vis tiek geri dainininkai ir eilių sudėliotojai padarydavo savo. Deja, pats turiu pripažinti, pats buvau pridėjęs rankelės prie studijų programų ir dabar pridedu, vis dėlto mušuosi į krūtinę, kad nemokom folkloriniuose ansambliuose tik rekonstrukcijos. Kūrybiškumo nėra. Šiandien girdėjome kūrybiškumą. Turbūt girdėjote, kad mergaitė sutartinė sinkopija, berniukai rumbos ritmu pritarė. Ir viskas puikiausia.
nežinotum, net nesuprastum. Kompozitorių indėlis visiškai, reiškia, švedo visas etapas išbrauktas, kaip po tokio nėra. Negreipiamas dėmesys, ko nori šiuolaikinė visuomenė. Šiuolaikinė visuomenė nenori vyžų čia batų, atvirai pasakysiu. Ir pelėsių nenori. Duokit viską, kas blizga, nieko nepadarys. Reikia duoti. Europa duoda. Pasižiūrėkite, kokie festivaliai, kas darosi. Ir vis dėlto nesusisėjimas su pramoginės muzikos kryptimis. Tai viskas būtų, dėkočiau uždėmesi.